Sveiki, čia Jurgis iš tavo Kiklas LT. Jau mačiau šį tokį porą saulę. Jau gal seniai, sakyčiau, pažįstami. Metus gal pasakyti, atsimenu. Ir važiavom čia į Palmą de Mallorca. Ir pagalvojau tiesiog pakalbinti žmogų, kuris, nu, net matosi iš išvaizdos, kuris mėgsta sportą. Klausimas būtų paprastas. Aplamai, kaip tu čia atsiradai pirmą klausimą? Šiaip tai pavyko atskristi čia nais lėktuvu. Pasisekė, kad nereikėjo eiti pėsčiomis. Tai jau taip. Gal pasakyk mūsų žiūrovams, ko užsiimi gyvenime? Šiaip gyvenime esu treneris. Tai jūs pats treniruojat kažkur, ar samdot patalpas, ar jūs turit savo klubą? Taip, turime padarę, sukūrę klubą. Ir tą klubę mes senai treniruojamės, tai yra Kaunas. Savanorių prospektas ir klubas vadinasi Adrenalinas. Adrenalinas geras. Taip. Labai populiarus žodis ir visi mėgsta tokį adrenaliną, drinką tokį, bet geriau adrenaliną gauti kitais būdais. Tarkim, galit palaipyt šitom uolomis, pamatysit, kaip čia užtenka adrenalino. Man tiesiog atėjo tokia mintis. Auga, tarkim, šeimoje atsirado berniukas. Užaugo jam kokie ten, nežinau, 3-4 metukai. Nuo kokio amžiaus reikėtų pradėti aplamai galvoti apie sportą, apie fizinį laimimą? Sprendžiant iš to, kas pas mus sportuoja ir jau turi vaikus, tai praktiškai jau ten nuo 3 metų jau kažkokius tai bando veiksmus padaryti, ateina kažką tai parodo, tėveliai sako, ir namuose jau čia nais jau įstovės, atsistoja ir pradeda pastatyti, tik čia kovos. Taip, o realiai tai vėl skaitas nuo žmogaus, nuo vaiko to pačio brandumo lygmens, nes vienas vystos lyryčiau, kitas lyčiau. Tos, kuris pradeda jau kokių metų kažkaip vaikščioti treniruotis. Turbūt tėvai pagalvos, kas dėl traumų. Jeigu gauna, tarkim, kaip smūgį su galva, sako, nelabai sveikai daužyti jauną galvą, klausimas aplamai, ar tai nėra pavojinga, ar verta to? Sporto šakoje yra toksai dalykas kaip šalmai, to pačio šalmo uždėtas yra stiklas, tai traumos plus yra visos apsaugos, tai kojų apsaugos, liemens apsaugos, rankų apsaugos, pirštinės, tie smūgiai yra minimalizuojami, tokių kaip pas vaikus traumų, kaip pas suaugusius, kurie yra grinai atvirai kovoja, kaip paims MMA kovas, ar ne, tokių traumų tikrai pas mus nėra. Supratau, ačiū. O kaip apie psichologiją, jeigu vaikas pas jūs ateina treniruotis, išmoksta tam tikrų kovos pratimų, smūgių, ir jis grįžta į mokyklą ir gal ar neateina noras išbandyti tai? Mes treniruojamės, bet mes turime ir, sakysime, tą patį etiketą. Tas pats reikalavimai tų pačių tradicijų palaikymas, laikymasis tam tikrų principų, kurie draudžia naudotis šitos išmoktus veiksmus prieš kitus asmenis. Na, tai yra štai, kad jie bando, jeigu bandytų dar kažką, jie žino, kad tai yra jiems išaiškinama. Tai nėra skirta tam, kad mes bandytumėme kovoti ar dar kažkokiems tikslams. Taip paprasčiausiai mes treniruojamės tam, kad kovotumėm ant atakų. Supratau, ačiū Sauliau. O kaip tada dėl žmonių, kurie gal 40 metų, 50, jie gal galvoja, jau viskas, man jau per vėlų, man jau sonariai skauda, ar jiems gal reikėtų pasirinkti kitą klubą ar kitą sporto šaką aplamai? Ką jūs apie tai galvojate? Manau, kad šitas kovos menas, jisai nėra skirtas vien tik tai jaunimui, lygiai taip pat gali dalyvauti tenais ir darys, jis treniruojasi, darys ten 40 metų ir darys važybose, aišku, jie vieni sugalvoja, kad gali dalyvauti, jaučia, kad pasiruošia, jie pabando padalyvauti, kiti sportuoja paprasčiausiai dėl savęs. Supratau. Tai kalbat, yra ir varžybos, ir visokios rungtynės. Aplamai, ką žmogus gautų, jeigu jis pasirinktų eiti į tokią sporto šaką, užsiimti tokių gyvenimų būdų? Ką jis turėtų, aplamai, kaip žmogus, kaip asmenybė, kokias keliones ar kokią sveikatą ir panašiai?
Nu, jeigu jisai pradeda treniruotis nuo mažų dienų, iš karto matosi, kaip ateina 5 metų, kokie atrodo jau poros metų vaikai, kaip jau keičiasi koordinacija, kaip jau keičiasi mąstymas, kaip jie patys bręsta ir jų visi veiksmai ir fizinis išsivystymas stiprėja. Ir ką jisai gauna daugiau, tai lygiai taip pat jisai išmoksta greitai priimti sprendimus, kas šiai dienai gyvenime yra ganėtinai svarbu ir reikalinga, nes kova jinai pas mumis tęsiasi 3 minutės, gyvenimas, kaip žinom, šiek tiek yra ilgesnis. Tai per tas 3 minutės tu turi daug ką parodyti, daug ką įvertinti. Vartau. Ačiū. Tai šio video apačioje pamatysite būtent kaip galima rasti šį sporto klubą, būtų tokia maža reklamėlė, kaip ir būtų vis tiek žmogus vėl tu stengiasi. Tai va, apsilankykit, pabandykit, aš manau, kad skirkit didelį dėmesį savo kūnui, savo pavadinkimus. Jeigu jūs turite blogą sveikatą, tai ką kalbėti apie finansinę laisvę, apie gerų santykius. Taigi, linkiu jums labai gražios dienos. Čia mes buvo Jurgis ir Saulis iš tavo tikslas LT. Kaip sakoma, sveika kūne, sveika siela.